tokie pinigai pinigus daro, čia kaip sakoma. O paprastai tariant, tai tiesiog įdarbini vargolius, moki jie minimumą, o jie tau kalnus sukrauna. O toks verslo modelis mano mėgstamiausias beje. O ar dažnai atostogaujat? Principė taip. Gal mėgstate Turkiją? Jokaujat jūs, kokia dar Turkija, ten vargolių kraštas, Lenkų, Rusų ir Lietuvių vargolių kraštas. Nuvažiuoja, prisiperka kailinių, ten kilimų, baisių prieskonių kažkokių natūralių. Nu ką, Lietuvoje krautuvė nėra, negali nueiti ir nusipirkti. Arba būna nusiperka dar kaljaną. Didelį kokį nors stiklinį su kandeliabrais, o paskui neranda kaip sukišti čia modano oro uoste. Arba jau paskui, kai sukiša, grįžta Lietuvon ir žiūri, sudūžė, sustoja, verkia ir žiūri. Nu. Ar čia normalu? O kur jūs mėgstate atostogauti? Nu tai civilizuotose kraštuose. O jeigu jie egzotiškus kažkokius važiuoja, tai vis tiek, nu, all inclusive 5 žvaigždutinį viešbutį įimu ir ten gyvenu tam savo apartamentuose užsidaręs ir nekišu laukam nosies, kad vargoliai nuotaikos man negadintų vietiniai. Didžiausia klaida, kokią esu padaręs, tai į Egiptą nuvažiavau. Draugas įkalbėjo, sakė, labai gražu, piramidės, šūda tos piramidės. Atvažiuoju, žiūriu, akmenų krūva sukrauta, čiūtų už mano garažą didesnė. Ir dar tie vietiniai ant tų savo smirdančių kupranugarių. Come, my friend, $5, water, bye. Tas nesąmonė savo šneka. Tai gerai, kad su apsauga buvau, tai atmušinėjo jos ten nuo manęs į šalis. Bet nuotaika tai vis tiek sugadino. Nu kur čia nesugadinsi? Tai kur jums labiausiai patinka? Nu Monte Carle, ten kur brangu, viskas gražu ir tų muržinų nabagų nėra. Nei turistų, nei vietinių. Įsidirbi prie baseino, guli ant tų ližakų, ateina 2-3 kokios masažuotojos, barmenas 3 užmaišo. Nu ramu, gali kaifas atsipalaiduoji. Golfo laukai plus šalia didžiausi. Nu fantastika, žodžiu. Visus rūpesčius pamiršti. Negi jūs turite kažkokių rūpesčių? Nu tai kaip be rūpesčių, aišku, kad turiu. Jūs rūpinatės, kaip sumokėtų šildymą sąskaitas, o aš nežinau, kokius man pasistatyti ant hamerio ratlankius, sidabrinius ir auksinius. Ir ką, nerūpestis, dabar iš vis prastai net miegot pradėjau. Nerūpestis čia. O prie jūros ar mėgstat pagulėti? Tai nėra ten jūros. Monte Carlas yra prie jūros? Na tai nemačiau tos jūros. Jeigu ir būtų, tai aš tikrai bristi tą patį vandenį, kur banginiai šika. Nu jau ne, ačiū, aš kaip nors apsėsiu be to.